더와이는 Antrą vietą iškovoja moterų futbolo klubas Tauragė. O pirmą vietą netikėtai iškovoja Gargždų Banga. Geriausia Pakajacava komandos žaidėja, Lučia įgruok Pakajacava, lyga. Da. Ir žmama. Geriausia Ako online komandos žaidėja, Lučia įgruok online, Aja Stivriška. Tauragės komandos žaidėja Sandra Kleinaitė. Geriausia Gargždų Bangos komandos žaidėja Aina Skerutė. Absoliučiai geriausia turnyro žaidėja Evelina Petrauskaitė. Bangos. Nesiprašau. Gerai, ačiū. Vieną komandą. Atsiprašom, nežinojom. Merginas, jūs čia, jau susipazuokit, mes atėsime vaikot. Jūs čia. Kas tu atėjo būt po komandų? Komandų iš jau pašo. Ejam, dar. Oi, greičiau pasikabinat.